čia daugiau norėtųsi pasakyti, ką tai man reiškia ir kaip pasakėčia tokia. Ateina mokinys pas mokytą ir sako, aš labai noriu tapti turtingas, sako. Labai, meldžiu to, prašau to, skaitau knygas, lankau seminarus, daug visko žinau, bet niekai nepavyksta. Ir mokytojas sako, dabar aš jums pasakysiu, aš noriu, kad šitą mašiną važiuotų, va šitas automobilis važiuotų. Jis nevažiuos. Ką aš nebemelčiau, kokias iš instrukcijas neskaityčiau, ant kiek aš nežinočiau, kaip jis iš ko susidaro. Jisai nevažiuos, nes reikia padaryti. Reikia užkurti ir paspaus gazą. Ir tai yra tas pats, kaip paimti bet kokį daiktą ir ką aš nebedaryčiau, jis neskraidys. Man reikia jį paimti, pakelt, aš galiu melstis, aš galiu prašyti. Tai iškas, man reikia padaryti. Tai vat aš renkuosi būti veikėju. Veikėju, kuris daro. Tai yra pirmiausia. O ten jo aš žiūriu, kas gaunasi. Tobulinu, keičiu, vėl darau. Bet pirmiausia yra daryti. Todėl, kad mes dažnai ruošiamės tam. Mes dažnai mastom, planuojam, strategijas, taip toliau, bet taip ir nieko nepadarom. Todėl aš esu darytojas, mano vertybė daryti, veikti, judėti į priekį. O, galim judėti į priekį.